Ką bendro turi elektromobilio vairuotojas ir žmogus, kuriam paleisti viduriai? Ogi abu tikisi, kad spės grįžti namo. Gal bairiukas ir geras, bet automobilio, kurį apžvelgiam šiandien, elektromobiliu vadinti negalima, nes savyje jis slepia ne tik 16,5 kWh bateriją, bet ir 1,4 litro benzininį varikliuką su 86 arklio galiom, gamybos metai 2013, o varantė šis yra priekinė. Iš esmės Chevrolet Volt funkcionuoja kaip paprastas elektromobilis, bet baterijos likučiui likus maždaug ties 10% užsikuria vidaus degimo variklis, kuris veikia kaip generatorius, suteikdamas papildomų kilometrų jūsų kelionį. Todėl išmetamo į aplinką CO2 kiekis lygus ne 0, o 27 gramų vienam kilometrui. Kol kas šis automobilis turi vos dvi kartas. Pirmoji, kurią matote šalia manęs, buvo pradėta gaminti 2011 metais ir gaminta iki 2015, na, o antroji karta buvo pradėta gaminti 16 ir gaminta iki 2019, o trečiosios kartos kol kas nėra. Šis automobilis niekada nebuvo ypatingai populiarus, nėra ir šiandien, nes jeigu užeitumėt į autoplus.lt portalą, rastumėt vos keletą pirmos kartos Chevrolet Volt. Toks automobilis kaip Chevrolet Volt, na, iš esmės, lyg ir atrodo truputėlį nuobodokai ir turbūt mano dėmesio mieste nepatrauktų, bet turiu pripažinti, kad balta spalva šį kartą, kurios net nemėgstu, kėbului iš tikrųjų labai tinka. Turim gražius siaurus žibintus su ksenonai štai čia, grotelių imitacijas per vidurį, o posūkį yra sumontuoti štai šioje vietoje. Stebint automobilį iš šono turėtumėt pastebėti, kiek nedaug nuo žemės pakilęs kėbulas. Dauguma vartotojų tai įvardino kaip vieną iš šio automobilio problemų, nes nuo žemės jis vos mažiau negu 9 cm. Pačio kėbulo ilgis 4,5 metro, tai pakankamai standartinis dalykas. Man labai patinka juodi ratlankiai, puikiai dera prie balto kėbulo, turim keletą aišku ir chromo apdailų, bet iš esmės man labai patinka spalvinė gama. Juoda štai čia, juodas stogas, baltas kėbulas, juodi ratai. Atrodo puikiai. Na, o galinė automobilio dalis, turint omeny, kad jis pats 2013 metų, o modelis apskritai 2011 metų, atrodo labai futuristiškai. Siauri pailgi žibintai, siauri pailgi atšvaitai ir atbulinės eigos žibintas štai čia viduryje. Prisipažinsiu, prieš paimdamas automobilį buvau nusiteikęs kiek kitaip. Galvojau, man nepatiks nei išorė, nei vidus. Dabar jau pripažinau, kad man gražiai atrodo kėbulas, tai dar pasakysiu, kad gražiai automobilis ir stilingai atrodo ir viduje, nes visur vyrauja baltos ir juodos spalvos deriniai, kas, na, paprasčiausiai yra klasiškas dalykas. Ir išskyrus keletą gyvenimo padarytų randų, viskas čia atrodo tikrai neblogai, bet aišku, pasižiūrėkim ir į detalių kokybę. Nu, turbūt maždaug girdit, kokio kietumo tos plasmasės. Reišku, vienintelė minkšta dalis visame viduje yra porankis. Pačios sėdynės tikrai yra minkštos, maloniai, kritau kaip ir krėsliuką, šiek tiek prilaiko iš šonų, odinės tai bus labai paprasta valyti, vėlgi ant jų vyrauja juodos ir baltos spalvos intarpai, aišku, jos šį kartą valdomas mechaniškai, bet iš tikrųjų padėčių kiek galiu nusistatyti daug, nes dabar su pėdom ištiestom vos siekiu pedalus, tai galėtų sėdėti didelis žmogus, aišku, galėtų sėdėti ir mažylis, prisistūmęs ir pasikėlęs stipriai sėdynę į viršų. O be sėdynės, aišku, dar reguliuojasi ir vairas, kuris vėlgi turi tikrai nemažai padėčių. Multimedijos dydis, ypatingai turint automobilio metus, iš tikrųjų geras, spalvos pakankamai ryškės, vizualizacijos gražios, spalvų nėra per daug, tai viskas lyg ir tvarkoja. Multimedija yra lietimui jautri, bet nesupraskit neteisingai, tai nebus kaip naujuose automobiliuose, kad vos paliečiant ir suveikia, tą reikės padaryti truputėlį stipriau, bet iš tikrųjų greitis pakankamai geras, bet multimediją valdyti labai sudėtinga, o jos valdymui reikia pasitelkti ir keletą štai čia esančių, na, negaliu sakyti mygtukų, tai lietimui jautrios vietos, kurias paspaudus atsiranda šioks toks garsas, taip lyg pasakydamas, kad taip tu mane jau palietei ir aš veikiu. Bet valdymas tikrai nėra patogus, ypatingai jeigu aš vairuoju, na, to fizinio mygtuko nėra ir aš turiu pasižiūrėti, kur paspausti, bet, kaip minėjau, ačiū Dievui, yra garsas. Lygiai taip pat šalia valdoma ir klimato kontrolė, tai reikės truputėlį pasiaiškinti, kaip jinai veikia, kad viską greit suprastumėt ir gerai valdytumėt, bet ką noriu pasakyti, nei multimedijos, nei klimato kontrolės valdymas toli gražu nėra pats geriausias.
Vairuotojo rodmenys yra skaitmeniniai, tų rodmenų tikrai nėra labai daug, esminis dalykas taip ir vidurį dideliais skaičiais rodomas greitis. Dešinė yra kamoliukas, kuris kyla į viršų arba leidžiasi žemyn, priklausomai nuo to, ar jūs akceleruojat ar stabdot, nežinau, kam būtinai reikalinga matyti tą informaciją, bet bet kokia atveju tas kamoliukas bent jau gražus ir atrodo ekologiškai. O kitoje pusėje rodomas jūsų kuro ir aišku baterijos likutis, bet ekrano dydžio užtenka, raiška gera, tai visiškai nenori kabinėtis. Vairas, turint omeny, kad automobilis pravažiavęs daugiau negu 230 tūkstančių kilometrų, yra pasitrynęs labai nedaug, tai indikuoja apie pakankamai geras jo medžiagas, šiaip jis apsiūtas su oda, malonus lietimui, ne per didelis, tai viskas tvarkoja, plus multifunkcinis, kairiai pusėje valdosi autopilotas, dešinėje multimedija, tai valdymas bus patogus. Dabar apžvelkim dėtuves, tai durise turim po vidutinio dydžio dėtuvę, manau, kad, sakykime, litro talpos butelis tikrai tilps. Toliau, turim vieną dėtuvę štai čia, kur prieis tiek keleivis, tiek vairuotojas. Gili dėtuvė štai čia, du podelių laikikliai, vienas reikalingiausių dalykų automobilyje šalia multifunkcinio vairo. Porankis, štai čia gilesnė vieta, čia mažiau gili vieta, aux jungtis, USB jungtis, 12 voltų jungtis. Tada turim vieną dėtuvėlę štai čia, pakankamai patogioje vietoje su dar viena 12 voltų jungtim. Ir turim dėtuvę štai čia, kuri yra na, tokia tikrai nelabai gili, lyginant su kitais automobiliais. Šokim į galą. Jo, situacija iškart prasta, nes vieną lip mane užknisa. Aha. Taip, vietos mažai, mano pėdom, mano keliam ir mano galvai. Vien tam, kad truputėlį patogiau, ne patogiai, o truputėlį patogiau galėčiau sėdėti, tai vairuotojas turėtų sėdėti truputėlį nepatogiau ir pasislinkti į priekį. Žodžiu, prastai, pasislinksiu šonu, kad bent kiek turėčiau vietos. Kaip matot, automobilis dvivietis, čia turim 12, dvivietis, keturvietis, bet gale dvivietos, turim 12 voltų jungti, kas faina, tai galiniai keleiviai irgi turi savo atskirius podelių laikiklius. Turim labai stilingą, atsiklyjuojančią ir medžiaginę dėtuvę susidėti, na, kažkokiem tai daiktam. Langas atsidaro iki pat apačios, tai čia vienas iš nedaugelio gerų dalykų gale. Na, o antras geras dalykas gale, tai yra, jeigu važiuojat prie ežero, susidėjot visus daiktus į bagažinę ir priekiniam keleiviui reikia atsigaivinti gazuot šaltų gėrimų, galėsit tiesiog įkišt ranką. Gerai, gėrimo nerandu, bet iš esmės vis tiek galėsit jį paduoti. Tai čia tokie du nedideli pliusai. Bagažinė įspūdinga talpa nepasižymi, 300 litrų. Dugnas nėra dvigubas, todėl visus va šituos daiktus turėsit vežiotis tiesiog savo bagažinį, bet aš juos kol kas padėsiu į šoną. Toliau pasižiūrėkim. Kabliukų neturim, pirkinių krepšeliam turim porą, atsiprašau, keturis tvirtinimus sunkiam kroviniui, porą dėtuvėlių, vieną vienam šone tokia lyg ir truputėlį didesnė, tada kitą turim kitam šone truputėlį mažesnė. Ir daugiau nieko ypatingo, bet aišku, didelį krovinį įsidėti galima, tada nusilenkia viena sėdynė, išsimeta jūsų įspūdingasis dėklas daiktams galiniai sėdyniai, nusilenkia antra sėdynė, na ir dugnas toks tampa savočiai beveik lygus. Nu, tam, kad įsivaizduotumėt, koks maždaug vizualiai yra bagažinės dydis, dabar užlenksiu galinės sėdynės ir įdėsiu patį reikalingiausią daiktą kiekvienoje kelionėje. Tai milžiniškas lagaminas. Iš tikrųjų, jeigu nejokaujant, tokio dydžio lagaminai šitam automobiliui turėtų tilpti maždaug 4. O automobilių patikros ekspertai superdėdės pagrindinės problemas šiam modeliui įvardina štai šias. Elektrinio variklio guolis išeina išrikiuotis ties maždaug 130 tūkstančių kilometrų. Stabilizatoriai – tai dažniausiai gendanti pakabos dalis. O kartais atsiranda ir multimedijos bei elektronikos mygtukų gedimų. Kalbant apie valdymą, iš tikrųjų situacija yra gera, nes, kaip minėjau, prošvaisa maža, tai kėbulas žemai prie žemės, plus dėl nebaisi didelių, bet visgi sunkių baterijų svorio centras yra pakankamai žemai, tai manau, kad į posūkį staigiau važiuoti ar kartais net pasilinksmint būtų tikrai galima, nes sukibimas su danga tikrai labai geras. Kas liečia komfortą? Na tai švelnieji gulintis policininkai, kelio nelygumai, šulinėliai ar mažos duobės iš tikrųjų nelabai jaudina važiuoklės, bet su ypatingai tokiais dideliais ratais kaip mūsų, kertant į didelę duobę ar greičiau pervažiuojant per gulintį policininką, tai smūgis tikrai pasijaus. Apie sąnaudas kažką pasakyti pakankamai sudėtinga, nes nu, kol važiuosit elektrą, sąnaudų jokių neturėsit, o 100 km kainuos priklausomai nuo to, kur krausitės. Jeigu krausitės Igničio stotelėse,
gali kainuoti 100 km 10 eurų. Jeigu krausitės namuose ir turit kolektorius, tai 100 km galbūt kainuos ir 1 eurą. O jeigu kalbėsim apie važiavimą su vidaus degimo varikliu, tai pats negalėjau suspėti išmatuoti, bet internete skaičiau, kad Sandos gali siekti važiuojant tik su vidaus degimo varikliu apie maždaug 6 litrus, kas, na, irgi yra pakankamai sąžininga. Matomumas iš tikrųjų prieky yra beveik geras, veidrodžiai dideli, šonuose matomumui dar padeda šitie maži langiukai šalia statramščio. Priekinis stiklas irgi didelis, galbūt truputėlį kartais vaizdui trukdo vidurinis veidrodėlis, bet čia nenori labai kabinėtis, pati blogiausia situacija yra gale, dėl bagažinės dangčio formos bagažinė yra perskirta per vidurį, turi langelį viršuje ir langelį apačioje, bet kartais tas perskirimas gali trukdyti ir sukurti tam tikrą nematomumo zoną. Nu, garso izoliacija iš tikrųjų yra nebloga, bet kuriant elektra varomus automobilius, gamintojas yra tiesiog priverstas apie tai pagalvoti, nes važiuojant su vidaus degimo varikliu, tam tikra dalis garsų yra užgožiama, o važiuojant elektra girdisi viskas. Tai šitoj vietoj apie garso izoliaciją tikrai buvo pagalvota, galbūt jeigu įvažiuosit iš tikrųjų labai dideliu greičiu, pavyzdžiui 130 km per valandą, truputėlį ir girdėsis ten pigesnės padangos ar vėjo ošimas, bet didelio diskomforto šitoj vietoj tikrai nebus. Na ir pabaigai paskutinis ir svarbiausias klausimas, verta pirkti Chevrolet Volt sau ar neverta? Pasakysiu taip, kad automobilis jums tiktų, turi turėti tam tikrą poreikį. Jeigu važiuojat nedaugiau kaip 50 km kasdien mieste, turit kur patogiai pasikrauti automobilį darbe arba namie, viskas tvarkoja, pirkit, jis turėtų jums tikti ir patikti. Bet jeigu važiuojat daugiau negu 50, 60, 70 km kasdien, o kur automobilio patogiai pasikrauti neturit, tai manau, kad ilgainiui jis taps tiesiog eilinė transporto priemonė su vidaus degimo varikliu, tik tai turinti didesnės sąnaudas, nes papildomai dar vežiosit ir baterijos automobilio viduje. Lygiai tokia pati situacija bus ir su pagrindiniu šio automobilio konkurentu Opel Ampera. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėt, iki pasimatymo ir šiltų pavasario dienų!